Labą rytą. Sveikinuosi su jumis. Nemažu. Ir Linute. Ir parodysiu, ką aš nupirkau jums. Žinai, jums savo. Va. Nežinau, matosi, nesimato. Matosi, aš matau. Na, tai toks. Aš čia geru. Ir visą šutvę. Nu, vienu žodžiu. Linute, gali iškelti tą pieną? Aš ne. Jo, pat šitiek pienų. Jo. Ant stalo. Nu, dabar dėk. Tai pavalgyti neturim ko. Nu, šitą, manau, jo ateity man reikės. Tai. Va. Oi, didelis, ne. Ai, čia drypsniai. Ja. Na, gerai. Nežinau, iš įpratimo perka. Nežinau, kad jį. Nereik, bet perko, žinau, kad skanus įperka šitą. Bet aš negėrus. Aš jau, tarkim, tadienį gėriau, atsigėriau ir užtenka. Ir šiukšliu. Čia tavo, Lina. Ačiū, mama. Tavo, ta. Čia mama. Tavo. Nu. Jau čia mama. Nu, tavo. Tarlute. O mamyta. Nežinau, kažkur laksta. Nu ir baterijų. Čia. Dar ir savo. 3A ir 2A. Čia. Tikiuosi, kad visus paduo. Jo, o savo tai ne visus. Nu, ir einam da. Da, ne viskas. Da. Oi. Da, va, kiek. Bet čia bus, aišku, čia jau seniai bevalgiau, jau pasilgau aš tų savo krančių. Tai va. Bus. O išleidau dabar. Palaukiu. Pasakysiu, kiek čiukė. Oi, čiukės tu nėra. Apie 8. Kiek aš išleidau? 80 kažkur. 85 kažkur. 85 eurus? Nu. Oho. Nu čia ir daug. Nu, bandžiau valyti su tuo, kur sukti ir tas vakar, kur rodžiau tas, nu, aš su flashlightu save švietu, nu, ką matyčiau, kada kamera, nu, jeigu apsisuks kamera, tai jeigu, nu, aš filmuos vėl ten, kur nors ką nors, taip, savę aš nekėsiu, žiūrėsiu ir, bet nenusifilmuosiu savęs. Tai ką matyčiau, kad tikrai veikta kamera į maną snukį filmuoji, tai reik su flashlightu. Tai va, plako aš norėjau, kažką norėjau parodyti. Nu, kol atsiminsiu parodysiu, nežinau, matot, nemat. Čia yra mini fotokamera. Čia SD, ta, nu jo, SD kortelė dedas. Ir pakraunam. Nu va, vienu žodžiu. Nu va, čia. Oi. Dedas. Dabar aš neišimsiu su viena ranka, bet dedas. Čia iš AliExpreso. Šitas nuotaiko žiedas, tipo nuotaiko, nu, bet jie čia ne. Ir kai iš AliExpreso aš susakiau, neparodžiau vakar, nenufilmavau. O šitą? Va, šito, tai net nežinau, kaip įjungti, nes nemoku. Nu, aš galiu.
Nu, čia reik skaityti, aiškintis, kaip įjungti, kaip ką padaryti, bet kad ištinga. Čia parodyta viskas ir reikia čia analizuoti. Nu, kai turėsiu laiką, gal kada. Nu, aš laiką šiaip visada turiu, tik pavargstu. Guliu, nieko neveikia. Ai, jo. Bordaks pas mane visur. Total, taip žiauriai atrodo. Eins, mane pačiai baisu. Jo. Taip. Lidle buvo, dantų šio patoko nenusipirko. Ir tų dantų šio patoko aš trys. Bet taip. Bet daugio nenusipirkau. Ne. Kažkoks paraudonavo man šį patoks vienas, tai nenoriu su jo valyti stantų. Toks tai neestetiškas. Nu, ką tada parodėjau? Ar rodėjau jums tas lemputės? O, kas ten 5 centai? Nu, vien žodžiu, lemputės iš Aliexpress laikrodį matė. O, ką aš čia dar iš Aliexpress turniek? Nu, vien žodžiu, esu Aliexpress auka. Jo. Aš žinot, šitą žaidimą. Ai. Aš šitokį žaidimą. Aš žinot, labai fains iš tikrųjų, geras žaidimas. Čia ir tokias kortelės. Jeigu pavyksiu vieną ranką atidaryti. Ja, pavyksiu. Parodysiu, bet... Nežinau, kas... Oj. Oj, oj, oj. Ei, karat, išmečiau, ko nereikia. Tokias, ką... Netokias. Pinigui, į banką jau nenaisiu senai. Užjaučiau kortelės. Tokios. Ar gali žaidėjas išvardinti 6 garsus dalykus? Na, aišku, ne. Ir kitokių. Nu, vienu žodžiu, visokių tų žodžių. Ir yra laikrodžiai. Smėlė laikrodukai. Nu, vien žodžiu, viskas, tik man dabar čia tvarkyti reikės. Jo. Viską man čia reikės tvarkyti. Nu, suksu. Suksu. Dabar prisau darbą prisivykiu. Šiandien prasnygė buvo kiek nemažai. Aš ko žiemą iš naujo atėjau. Iš visų nevarė mano iš žiemą, tai vat. Tas ir jis dalykas negerai. Reikėjo vas gavaryti. Kad jinai nesugrįžtų, bet sugrįžta ir sugrįžta. O ant kaklo pasidariu, bet negražiai, o ne. O, reikia. Ir aš vakar pažiūrėjau tą, kaip čia... Pažiūrėjau tą video, kur vakar filmavo Donas, rodau, tai mano judesiai tokie, taip žiūrėjau, jie atrodo. Bet
O ką padarysi, kas? Liga, ne. Kaip išėjai, taip ir filmuoju. Ant rankos gražiau aprobiai. Negu ant kaklo. Kaip sakiau, ką padarysi? Liga, nepasirinkas tada. Nu, kaip tau judasius gerai palikta, laužytas ar nelaužytas, vienu žodžiu. Jei ką, čia kairė ranka, čia dešinė. Nesvarbu. O kumą, sakai, patikrink vokėlių. Nu, patikrinau, kaip ir nieko. O ta gerbėja, kur su ta atvirutė, kur šneka, tai netyčiai ištryniu. Netyčia. Bet gerai, kad parašyta. Nu, iš tikrųjų, ta. Tai va. Kokia čia spalva? Ai, čia reikia. Kažkokia malių. Pusė tokios. Užsisakiau dar šipaktuko, turiu vienus ir dar tokius pačius, tik tai auksinės spalvas, tai ir auksinės spalvas, o ten užsisakiau su sidabrinė, tokie patys lygiai, tai dabar jo turėsiu šipaktuko daug, nu, tos mamai atiduosiu, kad jūs pasirinktų. Anier, kad šneku savo panuosį, nu blemba, užtikimšo visiškai ausas. Bet iš tikrųjų, ką jau ką, tai va šitą galiu rekomenduoti, nes tikrai labai geras dalykas, žiauriai geras. Įkišiu jausiu, pasukiu į čia. Sėra tiesiog šumas. Žiauri geras dalykas. Bet ta žiauro čia jau toks. Ai. O kas čia tai padarė? Čia nereikia pa vieną kartą įmest lauk. Aš nežinau. Tokiu atskirai ar yra sakytis, ar nėra čia. Čia aš nežinau, iš pravalai, nuvalai ir vėl toliau naudoji. O tu čia galiu kitiems žmonėm jėgoti naudoti. Kad turėtų atsinuomenį. Bet gerai su tokiu. Bet aš manau, vieno to galiuką užtektų. Jau tykiši, palai. Tik su to lengviau. Pasakyti. Bet bėdai esant, galėtum ir be to naudoti. Tik su ta galbūt su ko grašti. Su to su taip išėjus. Nu, išėjtų man. Tai aišku. Taip. Su tuo lengviau pagaliuką. Turėsim gerai, labai gerai. Tikrai rekomenduoju. Tik kad man užsikimšus tos buvo tą užkimšau. Negerai, iš visų užkimšau. Neužkimšau, aš nežinau, kas ten yra. Iškus, animpam, nežinau, atrodo, girdėčiau su tą kairę jausmą, bet toks jausmas, kad būtų kažkas. Kiek aš čia šneku, gal nereik, aš kiekvieną dieną filmai, nežinau, išleidau, aš parodysiu, kada ką parkuos. Kai jūs žinotumėt mano, kur man pinigai išėjai. Ai, dar neparodžiau
Bet vakar rodžiau. Iš AliExpress. Jo. Kada čia? Nežinau, bardakas, žaužus, bardakas. Mano bardakas. Nu, dar parodysiu jėtonį. Saldainių. Ačiū labai. Aš nekabus nedakoju, va. Dabar apie tą ir gali pažinai. Nu, pastebėjau, nekad aš nedėkuoju, kad atėjant tada. Ačiū labai. Laukiu daugiau tų siuntinių iš jūsų. Nu, tikrai man patinka, labai patinka. Nu, čia ir čia jau sulūžo. Bet šiaip kertas dalykas. Tik tiek, kad sulūžo. Bet kertas dalykas. Kertas. Man sveik viską. Tik sulūžę tai. Čia lempas reikės įdėti. Prie laiptų pasidėsiu. Imkas šviesų. Bet aš nežinau, va čia veiks. A daug apšviesų, ne daug. Yra, nežinau. Taip. Kur čia lietuvių kalba? Atba čia, atba čia. O kas čia? Čia dar vieną. Da, nu, duoj. Čia daug labai skaityti. O aš skaityti nemėgtų. Bet reikės, o ką darysi? Reikės pažiūrėti. Aš šiaip paveiksliukas daugiau žiūriu. Iš paveiksliukų ir galim pamatyti kažką. Čia taip atstatys, o. O, bet neparodysiu, kad skaitėlis susijungia. O, kur paliko? O, kur? Ai, Nu, parašytų, bet kaip pajungti, šiandien nežinau. A jum neprim palaukti, atrasiu kokį nors gražesnį. Sakė. Nežinau, reik pažiūrėti dabar pavyzdžių, gal dar ras kokį. Čia nėra pavyzdžių. Kaip jis atrodo? Iš viršaus, kai nufotkins ir kaip tarakons atrodo. Nu, bet to, toks mažiukas. Palaukit, dabar va, tas, nu, kaip tarakons atrodo. Sakykas, kaip nori. Šis tam, bet tie ūsai, tie tos kojas, kaip tarakons atrodo. Nu, aš nežinau, tik apaltas tarakons. Dabar, nu, gerai. Daug vėjau prišnekėjau, prinusišnekėjau. Kaip man mėgsta dabar einu, bet nieko. Jo. Nu, tai tada tikriausiai ir atsisveikinu. Nežinau, gal da, ką nors turėsiu. Nežinau. Galiu dar pasakyti, mama. Apadėkoji. Aš paminėsiu, padėkoji. Visą laiką, nežinau. Tai, bet šiaip labai dėkoju. Man patiko ta paletė. Tokie mažiukai, tokie miniatiūriniai. Bet labai tokia mėlė. Iš tikrųjų, spalvos labai gražos. Bet čia, kas mok dažyti, sakyti, gal gerai. Aš ką nemok, tai aš tik su vienu spalvą galiu. Matau, su vienu spalvą galiu tik užsitept. Daugiai nieko, aš nemok.
bet reikės pabandyti, tai šiaip patogai. Na gerai, jūs ten šnekėti. Viso gero su jumis. Buvau aš Simutė iš Simutės vlogų ir iš Mažeikių. Jo. Nu.